Tai treneri, jūsų komentaras. Manau, labai, labai neblogos rungtynės, kas liečia pačią ir rotaciją, tikrai ir jaunimas gavo pasižaist. Labai gerai žaidėjai tikrai gyvendino tuos dalykus, kuriuos akcentavom. Taip, jie pelnė 4 taškus greitam puolime, tai komanda, kuri iki šiol žaisdama, turėdavo vidutiniškai po 15 situacijų greitam puolime ir ankstyvam pick and roll'e dar beveik tiek situacijų, tai pavyko tikrai tą sustabdyti jų uraganinį tą puolimą gerai. Gynyboje buvo tikrai geras labai procentas, o kitoj pusėje stengiamės išnaudoti savo esamas persvaras tuo metu aikštelėje ir tikrai buvo labai gerų momentų, kai dalinomės kamuolį, tikrai komandiškai žaidėm gerai, tai tiek. Treneri, žiūrint į Echodo lentelį, tą statytinį eilutę, viskas atrodo solidžiai, bet jam priekaišto turėjot labai daug. Kas jam nesisekė? Daug kas jam nesisekė. Užtat ir priekaištai yra. Statistika yra vienas dalykas, o taip kaip tu žaidi, kaip tavo yra pozicijos aikštelė, ką tau reikia atlikti gynyboje, kokia tavo yra koncentracija, čia dėja turim bėdų. Kalbame apie tos žaidėjus, kurie šiandien nebuvo, kokia situacija ir ar jie galėjo žaisti trečiadienį? Su Kemu situacija tokia, kad šiandien ryte padarė dalį treniruoti su komanda ir po to individualiai. Ir to situacija tokia, kaip ir iš jo paties feedbackas ir iš daktaro, kad jeigu reikėtų mirtinai, tai galėtų žaisti. Taip kad nusprendėm, kad vis tiek tos dar ekstra 2 dienos jos yra svarbios jam. Su Mindaugu kaip ir ryte neturėjo temperatūros, bet vėl vakar vakare naktį dar turėjo, tai vėl nusprendėm nerizikuoti. Šaunuoliai jauni žaidėjai, jėjo, davė tą energiją, davė tas minutės, atėmė ir viskas tvarkoja. Ta jaunimą gražiai uždarė rungtynės, kaip jie atrodo iš šono ir kaip, kiek jiems sekasi naudotis tai šansais, kiek jūs suteikėt jiems? Gerai, aš manau, kad gerai ir tos paskutinės 2 minutės, manau, jie visada treneriai jauni žaidėjai duoda tos atsakymus. Aš manau, jie davė tokį atsakymą, kad treneriai norim tų minučių daugiau. Tai vėl gav šansą kitose rungtynėse. Treneriai, šiandien 4 klaidų padarėte, netrūko šiek tiek koncentracijos? Vienu momentu, trečiam kėlinį tikrai pametėm tą ritmo kontrolę. Ir tą, ką kalbėjom, kad su, tarkim, su Lokomotyvu turėjom praktiškai idealias rungtynes oficialias, kurią žaidim, tai buvo idealiausios, kas liečia kontrolę žaidimo ritmo. Šiandien ta koncentracija, ypač trečiam ketvirtyje, tikrai jinai buvo pabėgusi iš salės truputį. Nes pasidavėm tokiam emocijom, jie žaidė greitai, mes po geros gynybos norėjom greitai juos nubausti ir ten keletas sprendimų tikrai buvo blogų arba rizikingų arba nesužaidėm taip, kaip turėtume. Tai čia faktas, kad turim šitos eliminuo dalykus. Tai trenerė trumpinės. Taip, rungtynės. Gal nespėjome čia kažką tai labai pakeisti po tų Panevėžio rungtynių. Tai nebuvo lengva įsivažiuoti. Negaliu pasakyti, žaidėm 3,5, beveik tas vis 10. Aš visiškai kvailai paleidom iniciatyvą. Visiškai kvailai. Iki 10 taškų ten. Pirmuose 2 kėliniuose labai neblogai mušėmėms. Labai neblogai dalykus tam tikrus darėme. Bet mūsų žaidėjas dabar čia dievagojasi, žegnojasi, atsiprašau trenerį, bet kas iš to. Buvo 7 taškai mūsų kamuolys. Vietoj to, kad užsibaigtai 7, galbūt 5, galbūt net 4, mes sugalvojom ant greitos atakos pulti mesti kažkokį aleupą, praradom kamuolį ir gavom dar po to ten 3 taškus. Tai čia tokia buvo problemėlė, o vis dėlto žaidžiam išvykoje su Lietuvos rytu. Ir kada jie pasidarė tą 10 taškų persvarą, aš žinau, kaip jaučiasi ir mano komanda, kada turi 10 taškų persvarą, žinau, kaip jie jaučiasi. Jie tiesiog nusiramino, atsipalaidavo, tie metimai, visi sprendimai lengviau tada prasideda. Tu gali suklysti, tu gali leisti savo šiek tiek suklysti, primdamas kažkokius tai ten lengviau, laisviau žaisti pradedi. Tai vat, sakykime, šitoje vietoje. Be abejo, mes negali sakyti, kad nesikabinom ir ketvirtam kelinį mes turėjom -8, tai mes bandėm įvairius variantus, bet
Na, reikia pripažinti, kad neužteko mums šiandien galbūt ir jėgų, jau ten ir Skučias numirė, nežinau, ten ir Julius, sprendimai tokie, toje vietoje, kur galėjom kabintis, pradėjom gelbėti pasaulį po vieną. Tiesiog, ten dideli, maži, kažkokių tai tokių visiškai kvailystę pradėjom daryti. Ten nesidalinom kamulį. Neišeidom į geresnės pozicijas, negu ten bandė mes kažkokius sudėtingesnius metimus. Nieko, tu čia neišgelbėsi pasaulio. Žaidi vėlgi, sakau, su rytu. Tai vat nepavyko vėlgi grįžti. Nu, gale ten jau gale buvo 16 taškų, čia dar jaunas vaikinukas. Na, ne, įmetė mums tuos 5, nu, netikėtai, bet tiek to, čia jau, aš kaip sakau, man nėra čia didelio skirtumo jau. Vis tiek pralaimėtos rungtynės, norėjosi kabintis rimčiau. Ką mes iš tikro galėjom bandyti daryti, bet šiandien reikia sveikinti rytą, šiandien jie stipresni ir pelnytai laimėjo. Šaltesnė proto, tai įsitemčiausiais momentais pasigėdot iš žaidėjų? Nu, iš žaidėjų tai irgi sunku taip man traktuoti, jie ateina, man verkia, sako, treneris, sako, aš nieko nedarau, vidury aikštelė, sako, mane stumė dviem rankom pražangas, sako, man šiulpė pražangas. Tai va toks buvo, man truputį iškryto ir Šenonas, ir Bryantas, abudu po 5 gavo. Aš jų gale neturėjau, nei vieno iš žaidėjų. Taip sakykim. O Marius Runkauskas su 38,5 atvažiavo ir ryte liktai prastai jautėsi, padaręs apšilimą, sako, ten blogai. Tai dar viena tokia problema, mes šiais metais nesurinkam pilnos sudėties. Jeigu taip, ir nesurinkai pilnos sudėties, nėra kokybiškų treniruočių, ten devyniese tokie makaluojamėms vėlgi, tai tas irgi labai erzina. Nuo pradžios sezono mes turim, tai Vito nebuvo, tai Bryanto nebuvo, tai dabar Marijaus nėra, tai dar ten, tai dar kažkam suskausta, tai va tas va, iš tikro erzina. Kaip man kaip treneriui ruoštis, tai pilnai negali maksimaliai pasiruošti. Bet tikiuosi, dabar, kiek čia turėsim 6 dienas, gal išsilaižysim, gal čia pasveiksim, tikiuosi, visi susitvarkysim savo tas didesnės smulkės bedeles, nu ir kipsim į darbą. O darbo tikrai yra ką veikti mum, kaip komandai, čia net nėra ką kalbėti. Aišku, norisi truputį indėlio didesnio, ten ir iš kol kas ir iš didelių žmonių, gal nepavyksta, sakau, ten Vytui negali priekaištauti, nes žmogus ten čiutinė mėnesį nežaidė, dabar grįžo, jam reikia pagauti aritmelį. Tai va, bet, nu, kaip sako, šviesą tunelio gale matau. Paminėjote, Vyto netikti sezono pradžioje, šiandien irgi 1-8 metimų. Kaip jis atrodo treniruotės ir kaip jis sekasi įsivažiuoti tą ritmą atgal? Treniruotės turėjo vieną prieš Panevėžį, mes tada turėjom laisvą dieną ir dar tokias dvi pasidarėm. Tai jau po 3 treniruočius taip ir atrodo. Tai jam tikrai sunku, aš jį suprantu, pats žinau, kas yra po traumos, po tiek laiko grįžti, tai žinau, kaip jis atrodė tuose draugiškose rungtynėse, Žvėriukas buvo mūsų lyderis ten, tai aš tikiuosi, jisai sugrįš, pagaus tą ritmą ir viskas bus gerai. Tai va dėl to ir sakau, kad nu, potencialo labai daug šiandien, kaip sakau, Marius nebuvo to perimetro išplėtimo, tas pats Darvytas ir maži mūsų po 5 gavo, taip lygioj vietoj, sakyčiau, ganėtinai nemažai, tai nu, tiesiog vėlgi neišspjovėm savo potencialo, taip sakykime, o taip norėjosi, kaip sako, tą padaryti, bet na, šiai dienai rytas yra stipresnis, reikia tą pripažinti. Buvo atšleidęs Norbertą Gygą, jei aikštė 5 minutės žaidė šiandien, jis iškryta iš konteksto? Absoliučiai. Čia Norbertų šiandien visiškai nesusiklostė, čia gal jo tas, nežinau, sudegė jisai, kad čia jo tas klubas buvęs, jis labai norėjo, bet blaškėsi, darė visišką nieką šiandien. Tai nu, matydamas, kad jisai nenorėdamas tiek daug rizikuoti, nes tas rezultatas toks buvo, nu, 10 taškelių, vis 10, 8, 12, tai taip kažkaip tai bandžiau patikimesniais variantais ir kur mačiau, kad žmonės galbūt geriau jie. Tai va tai remti žmonėmis dėl to.